kas pasikeitė. Žiūrint jo tuos visus highlightus, kai jisai žaidė, daleiskim, Žalgirį ar kokiai Malagai, tai ten būdavo, sakot, kad nepasikeitė jo fiziškumas, gal jis nepasikeitė, bet vis tiek su metais tas greitis šiek tiek, ta prasme, nu, pamažėja, tai normalu. Jisai gal daugiau pradėjo žaisti, kaip centruoti, pradėjo ant low posto daugiau žaisti, nes ta prasme, gal ten dar tų raumenų, ar truputėlį tos masės pasi daugiau atsirado ir šiek tiek tas žaidimo braižas pasikeitė, sakyčiau, nes seniau jisai žaisdavo veidų daugiau nuo tritaškio linijos ir taip toliau iš perimetro. Tai va, tas šiek tiek pasikeitė. Su metais būna, žinot, žaidžia ten trečioj pozicijoje, o ten kur kaip sueina, kai 36-7 žiūri, kad jau prie centro jau centruoja. Nu, tai va, nes gal nesi toks greitas, bet esi fiziškai stipresnis, sumanesnis.